Sveiki, visi Džiūsas ir šiandien žaidžiam Hunger Games'us, taigi 5, 4, 3, 2, 1. Printinam, pasim kažką iš čestų. Čiūp, ar galim nešti autus iš šiandien? Kol dar galim, gavom, skaičiau, gan neblogų stuff. Šiekia tokia apsauga krūtinės ir kirvukas, kuris žiauriai pagelbės. Ir dabar reikia iškoti. Jei tai dabar šakės bus. No. Įlintam. Užkaposimą būdų. Good. Very good. Pavalgom. Šiek tiek šurpuliukai praėjo pra nugarą. Batai, helmas. Helmą geresnį užsimetam. Batai kokie. Maistas. Iron batai. Gerai, čia. Helmas ne. Ne. Kaip ir... Viskas. Galim dys laukai šiandien. Čia viskas. Jo, gerai. Susirinkom gerą lūtą iš karto, sakyčiau. Dabar reikia tik niekam nepakliūti. Nes jeigu pakliūsim, bus labai blogai. Gerai. O, 5 žaidėjai paliko, tai greit, labai greitai. Dabar jeigu turėsim gerą ginklą, tai manau mums niekas negrįžti. Gerai, čia dar. Dabar būt, reik labai atsargiai. Nieko aplinko kaip ir nematau. Ten tiltą, šia nieks nebėga man už nugaros. Kas ramu, ramu. Čia irgi ramu. Galim nubėgti tenai. Ramu. O tikriausiai čia irgi bus kažkur čia susira, žinau. Kiek prisimenu iš labai senų žaidimų. Gerai, peršukam. Čia čestų ne. Čia kažkurgi turėjo būti čestas. Ne. Ne. O, matau vieną. What fuck. Nebėra. Ką gero, Iron Sword. Pagaliu panikai. Fuck. Gerai, pavaldom. Gaila, neturim pagaliu. Pagalim. Jau šaudo. Gerai, bėgam gali pradžio. Nejaučiu, tai gerai nėra. Ko kaip čia? O, peršok, geras. O, ten kažkas žaidėjas yra, mačiau, žaiba. Gerai, bėgam, užkaposim. Pavalkam dar kartą. Jo, bet nėra komentuoti ką. Berods nei ką mačiau. Ne? Nugi kur jūs, nu? Tokioj lygioj vietoj esu ir niekas manęs nepuola. Reikia rimtai bėgti spauną, kad nai vis tiek kažkas atbėgs. Arba prasidės tas dead matches, jeigu čia toks yra iš jūsų.
juodas avis jonkui žaidėjui nematyti. Užvalgom. Bėgam toliau. Gerai. Iš kur čia turėtų būti? Ne. Iš kur tu bėg? Ne, nelįs. Tu. Kažkur griaudė, o kur tiksliai neaišku. Gerai, bėgam, tam dar. Vis tiek kažkada surės turėsiu. Kol reikia atsistoti rimtai paieškoti žaibo. Nieko čia nebus taip. Sudairiam. Ne, čia naik. Šitą plotą žiūriu. Kur, nu? Vapšiai. Žaivuoja, kur neaišku. Ten berods. Gerai, bėgam, ten pridės. Avis. Ne, čia nieko nėra. Vapšė, kaip smagu. Apsaučiu kokius turinius. Nagi kur tu esi, nu? Ten kažko. O, pagaliau. Gage. Deimantas. Nu va, laimėjau. Jei. Laimėjom šitą Level Hunger Games raundą, skaičiau. Kaip botai žaidžia. Labai lengvai. Ja, tai ačiū, kad žiūrėjot. Ir ate.